Nesaldus tortukas ir dribsniai biruoliai. Trys draugai – tortukas, grietinėlė ir bananas – elgėsi virtuvėje lyg ekspedicijoje į šiaurės ašigalį. Šokinėjo per tarpeklius, kopė į aukštas spinteles, traukė įsivaizduojamą rogių kinkinį. Rogių kinkinys buvo jų pavargusios kojytės, kurias reikėjo traukte traukti ir judėti pirmyn. Jie ieškojo cukraus, kuris padėtų vargšeliui tortui pagaliau tapti saldžiu saldumynu. Eidami pro tarpeklį, tarp šaldytuvo ir senos taburetės, jie išgirdo ploną balselį. Tai nelaimė, rėkė kažkas. Draugai, kažkam nutiko nelaimė, susijaudino tortukas. Produktai nutipeno po taburete ir ant žemės pamatė birte išbyrėjusius dribsnius. Atsiprašau, ar kartais ne jūs čia šaukėte? Paklausė grietinėlė biralų. Mes, atsakė jie. Tai kogi jūs taip baisingai šaukėte ir kuo jūs vardu? Tada paklausė bananas. Matote, mes esame Dr. Edgar dribsniai, o mūsų vardas Vitalis Plius. Gyvenome savo laimingai dėželėje ant šaldytuvo, bet ūmai į virtuvę įsisuko skersvėjis ir dėžę parvertė ant šono. Taip, pusė mūsų ir išbyrėjo. Dėl to ir verkiame. Vėl sušniurkščiojo nosimis dribsniai. Grietinėlė jau ieškojo savo kišenaitėje nosinaitės, bet po to prisiminė, kad dribsniai neturi nosyčių. Todėl gali šniurkščioti savo kiek tinkami. Jokių nosinių jiems nereikia. Ar mes galėtume jūs kaip nors paguosti? Paklausė tortukas. Oi, niekas mūsų daugiau nebepaguos. Niekada. Liūdnai burbtelėjo dribsniai. O jeigu mes sunešiotume jūs atgal į dėžę, pasiūlė geraširdis bananas. Tai būtų palaima ir stebuklas. Net šoktelėjo iš džiaugsmo dribsniai. Kai bananas tarė, tai produktai padarė. Griebė į rankas dribsnius, tada šlept, kilo taburetės kojelėmis į viršų. Bumt užlipo ant taburetės, strykt ant šaldytuvo. Užšokti ant šaldytuvo iš pirmo karto nepasisekdavo, taigi tekdavo šokinėti tol, kol pavykdavo užsikabinti už jo atbrailos. O ant šaldytuvo viršaus gulėjo paversta Vitalis Plius dėželė. Dribsniai, kurie miegojo jos viduje, kone galvas iš džiaugsmo pametė, pamatė, kad biruoliai grįžta atgal. Palaima ir stebuklas, džiaugiasi dėželės dribsniai. O bananas, grietinėlė bei tortukas stropiai ir skrupulingai nešiojo dribsnius. Juk visiems žinoma, kad dribsniai nėra tik šiaip sau biruoliai. Jie susideda iš traškių avižinių dribsnių ir skaniausių vaisių gabaliukų. Kokie vaisių gabaliukai patys skaniausi? Ogi raudonos spanguolės, susitraukę vynuogytės, saldžiašoniai obuoliukai, egzotiškos marakujos. Galite įsivaizduoti, kaip sudėtinga tiek įvairių dalykėlių sunešioti aukštyn. Nepamirškite, kad mes dar turime daug naudingos ląstelienos, vitamino B1, geležies ir magnio, pridėjo dribsniai, kurie kuklumu nepasižymėjo. Tortukas liūdnai atsiduso, nes visai nenorėjo nešioti dar ir šitų naudingųjų dalykėlių. Jis sušnabždėjo bananui. Tos geležies aš tikrai niekur nenešiu. Jau ir taip visas rankytes ir kojutes nusimindžiau ant šaldytuvo šokinėdamas. Bananas prapliupo juoktis ir būtų susiėmęs už pilvo, jei tik tą pilvą turėtų. Tortuk, geležis arba magnis yra tiesiog mineralai. Jie nematomi, besijuokdamas pasakė jis. Tai jie vaiduokliai? Neatlyžo tortukas. Ne. Jie tiesiog slepiasi dribsnių dalelėse ir tyliai daro gerus darbus, kai vaikai tuos dribsnius valgo, paaiškino jis. Tortukas atsiduso. Labai jau sudėtingas tas pasaulis. Jie nešiojo dribsnius gerą valandą,
kol pagaliau ant žemės nebeliko nei vieno. Ačiū, ačiū, dėkojo dribsniai. Susitiksim per pusryčius. Mat dribsniai pripratę keltis anksti, grožėtis kylančią saulute ir patekti į dailius dubenėlius, kad mamos ant jų išpiltų pieno arba jogurto. Vaikai valgytų, net ausys linktų. Produktai pagaliau atsisveikino su sveikuoliais, dribsniai bemat užmigo ir taip užknarkė, kad net šaldytuvas sudrebėjo.